Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Remia fantą, jokauju. Šiandien mūsų svečias yra TSPMI docentas, Mažvydas Jastramskis. Labas, Mažvydai. Sveiki. Mes turim su tavim tujinti viens kitą kaip mužikai. Gerai, labas. Labas, tai bus patogiau. Ačiū visiems už klausimus, jie tradiciškai bus antrojoje laidos dalyje, o pradžioje bus mano pakamentinėjimai. Ir pradėti aš norėčiau nuo, ne nuo ko nors ten banalaus ir nereikalingo, o nuo to, kad Smetonai norima statyti paminklą. Nu ir ką tu pats į tai? Na, čia yra šiaip tam tikra prasme ir politinių požiūrų klausimas. Tai aš objektyviai atsakyti šitą klausimą negaliu. Tiesiog, ta prasme, aš negaliu pateikti šiogą tai vieno teisingo atsakymo, kuris būtų mokslo pagrįstas. Jo nėra. Čia yra susiję su tuo, aišku, kai mes save vertiname iš istorinės atminties perspektyvos, ar ne, kaip tu vertini Smetoną. Ir tai yra susiję kažkiek ir ne tiek su asmeniam pažiūrom, bet gali būti ir asmens šeimos istorija. Žinau žmonių, pavyzdžiui, kurie, nu, per režimą, sakykime, tam buvo kažkokia tai galbūt problemų tenais, ta prasme, ne, nu, ne dėl pažiūrų, ar kažkas tai buvo autoritarinis režimas vienaip ar kitaip, ar ne. Aišku, autoritariniai režimai skiriasi. Tai yra tiesiog. Ir nu, tas Smetonos režimas įgalima vadinti tokiu soft autoritarinį režimą. Aksominį kažkas pavadinti. Čia jau toks labiau literatūrinis, sakykime, tai, bet nu, tu negali jo vertinti kaip spektri, žinai, kaip ten totalitarinis ten režimas Sovietų sąjunga ir kokio tokio. Iš tos pusės kontekstas. At mes dažnai vertiname praeities žmonės, veikėjus žiūrėdami pagal dabarties kriterijus, sakykime taip. Reikia prisiminti, kad tuo metinė Europa, apskritai visas pasaulis, buvo realiai autoritarinis. Demokratinių režimų, to, ką gali pavadinti liberalias demokratijas, buvo nedaug. Aš griežtai nesutikčiau Europos atveju. Maždaug pusė Europos šalių buvo, gal net daugiau, buvo demokratijos. Po tos bangos, kuri prasidėjo su perversmais rytų Europoje, tavrėsime, ir Lenkijoje, Lietuvoje, tavrėsime, tai liberalių demokratijų liko realiai, nu, vakarai. Skaičiuojam. Suomija, Švedija, Norvegija, Islandija, Airija, man atrodo, irgi, Jungtinė karalystė, Prancūzija, Belgija, Niderlandai. Islandija nebuvo nepriklausoma valstybė, nors tarpukario. Gerai, Islandija išmeskė tada. Tada Belgija, Niderlandai, Luksemburgas. Aš nesu tikras dėl Graikijos, aš nesu tikras dėl Jugoslavijos, aš ten nekišu nosis, nes ten labai neįdomu. Jūs ten pravoslavai. Bet ten, man... ten daug valstybių ir kunigai išėjus, šitą prasme, Graikija buvo autoritarinė šiaip. Okay. Tarpukario Graikija, gerai. Bet Prancūzija, Britanija, Skandinavija, Beneliuksas. Keliolika valstybių, taip. Tai ar tik ne pusė Europos? Na, gyventojų skaičių prasme, tai tikrai panašu į pusę. Dabartiniai FIFA, turi UEFA, man atrodo, iš 50 valstybių dalyvauja. Nu, čia vėlgi mes galim ginčytis, ta prasme, dėl Europos let's agree to disagree, nes nei vienas dabar neturim statistikos konkrečios, kiek buvo valstybių ir kiek buvo režimų, nu, bet apskritai liberali demokratija buvo mažumoje tuo metu, ta prasme, pasaulyje. Nu, tai be abejo, pasaulyje, aš sutinku pasaulyje, bet mažodai Europoje, aš negaliu sutikti niekaip. Kai mes apibrėžėm Europą? Europą iki Sovietų sąjungos, aš siūlyčiau apibrėžti, dėl patogumo. Turi meni geografiškai, ta prasme, ten geografiškai, politiškai. Mes žiūrim nuo pat Portugalijos, nuo kur ten, nuo Katalonijos. Portugalija autoritarinis režimas. Taip, be abejo, Ispanija Europa, trečias vaikas, be abejo, aš nesakau, kad jų nebuvo. Bet iki pat rytinio flango, kas būtų Lenkija, Baltijos šalis šiuo atveju ir Suomija, nes tarpukarė tai buvo Baltijos šalis. Mes turbūt distraikinamės šitoje vietoje, tai turėsime. Ne, čia labai okay. Aš tau pasiūlysiu papingponginti, aš pats papingponginsiu proponentų ir tų, kurie priešinasi Smetonai kaip asmenį ir paminklui, o tu pakomentuok. Kai kurie... Mes dabar prie Smetonos grįžtam, ta prasme. Jo. Okay, gerai. Aš grįžtam, kad užbaigtume klausimą. Tie, kurie nori paminklo Smetonai, sako, kad jis, ir aš su jais čia sutinku, kad jis visų pirma, aš labai sutinku su šituo, kad jis visų pirma padarė sovietams sumaišę kortas taip, kad sovietai tiesiog neturėjo pričiupę Nepriklausomos Respublikos prezidento, ką jie turėjo su Latvija ir Estija. Smetona greičia, galbūt dėl to, kad tiesiog mes turėjom už upelio Vokietiją, o Latvija ir Estija tokios prabangos neturėjo. Ir mes žinom iš istorijos, kuo baigėsi Latvijai ir Estų prezidentams. Tai Smetonai išlaikė tą aligetimumą sovietams. Tai vien tas jau yra pliusas jam, ką tu manai.
Tai tu siūlai, ta prasme, kažkokį tai paminklą jo bėgančio statyti. Running Smetona. Ne. jeigu remiantis vienu konkrečiu šitu kriteriju. Aš sakyčiau, tai čia tada jau būtų karikatūra per upelį, bet aš kalbu apie pasitraukimą, o ne apie bridimą per upelį. Žinoma, ta prasme. Nu, mes galime, aišku, pridėti ir kitų dalykų, nu, kad Lietuva šiaip vystėsi ganėtinai sparčiai tuo metu, bet čia vėlgi ne vien prie Smetonos. Visą tarpukario laikotarpį. Iš kitos pusės, nu, čia vėlgi, mes neturime daug pasirinkimų, kalbant apie istorinės asmenybės ir apie nepriklausomos tokios kaip Lietuvos laikotarpį. Vėlgi, patysikė, jeigu klystu, bet kai atsikūrė nepriklausoma Lietuvos valstybė, ar ne, 90-ais metais, tai labai trumpai, simboliškai buvo atkurta paskutinė konstitucija, taip, kuri buvo priimta prie Smetonos. Tai reiškia, testinumas valstybės šitoje vietoje nu, mes priimam, ar ne? Absoliučiai. Taip, tai yra vienas dalykas. Kitas yra dalykas, jeigu, bet aš visą laiką galvoju taip, jeigu mes kalbame apie vieną atvejį, vieną keisą, ar ne, sakykime, šiuo atveju Smetonos paminklas, ar ne, ir taikome jam tam tikrus argumentus, kad jo nestatyti. Kaip tie argumentai galioja platesniai populiacijai paminklų ir nestatulų, dėl to, kad, nu, jeigu mes tada pagal tam tikrus, kaip ir kalbėjome, ne, dabarties kriterijus taikome, sakykime, ne, 100 metų ir atgal, tada ką tada veikia Mindaugo ir Vytauto statulas. Nesąžininkai, tuo metu tai buvo norma, tuo tarpu Smetonos laikas buvo norma tik tai šiek tiek didesniai pusiai Europos. Šiek tiek didesniai pusiai Europos ir vėlgi priminsiu visam pasauliu, ta prasme. Elgi, mes galėsim, tai aš galėsiu pasižiūrėti statistiką šiaip šitoje vietoje, ta prasme, bet... Mes su Dainiu Žalimu ten susirašėm, kažkada aš tas paparankiau tos šalis. Plus vėlgi demokratijos, kurios tuo metu buvo, tai nebuvo tikrai, ta žodžia, prasme, liberal demokrasija, kurios garantuoja visas pilietinės teisės ir taip toliau. Gerai, jeigu mes turim Jungtinę karalystę, mes žinom, kad ten karalienė, tuo metu karalius buvo, bet tai nereiškia, kad nebuvo parlamento ir nebuvo to, taip, ką mes vadinam šiandien liberaliai demokratija. Taip, inkrementinis vystymas, jis buvo istoriškai vakaruose demokratijos, nu vėlgi su dešimčių buvo ten tikrai perversmų ir ne vienas, bet jos daugiau mažiau vystėsi pasinius porą šimtmečių, bet taip, kad tau kalbi. Skandinavija, Didžioji Britanija, Beneliukso šalis, nu, Prancūzijai buvo daugiau, sakykime, tokių pertrukių ir įvairių režimų, bet inkrementiškai po truputį, sakykime, ar ne, kaip aš ten savo knygoje rašiau, nu, parlamentai po truputį atsikovojo, sakykime, ar ne, atstovavimos institucijos iš monarchų valdžio, nes nu, mes galim kalbėti apie 19 amžių vėlgi, Vokietiją. Nu, bet, kalbant apie demokratiją, jinai nėra vienas ar nulis, yra arba nėra, tiesiog, dar esame. Yra parlamentas, beje, vėlgi tais laikais suvienyta Vokietija turi tiems laikams labai progresyvų rinkimų įstatymą. Progresyvus rinkimų įstatymas reiškia, kad gali balsuoti visi vyrai nuo 25 metų. Tai tuo metu buvo labai progresyvu, turėsime be jokių temais kapitalo, darbo reikalavimų, kad žmogus turėtų žemės ir taip toliau. Yra parlamentas, bet vyriausybė skiria kaizeris. Kitaip tariant, tarsi vyriausybė nėra atskaitinga parlamentui, jinai tvirtina kai kurios įstatymus. Na tai vėlgi, tarsi, tai yra step, ar ne, tarsi į demokratijos pusę ir po to, nu, vat, kitos šalys irgi panašiai jinai vystosi. Bet ką aš noriu pasakyti, vėlgi, nepaisant to, kad dalyje vakarų Europos buvo demokratijos, nusigimo atstovavimosios demokratijos buvo, taip, bet tai bendrai nebuvo politinė norma ir tas labai greitai buvo, nu, tiesiog, va, tas setbackas atgal, kai daugelį valstybių, Baltijos ir Lenkija, tarsi, tai demokratiniai režimai žlugo. Tai nėra norma. Tarsi, aišku, mes galim kalbėti taip, kad ten mūsų kunigaišiai, kaip sakant, tai totaliai nebuvo tokio dalyko, kad demokratijos nebuvo, bet buvo labiau demokratiškos valstybės ir ne, tai yra kontinumas, sakykime, jeigu mes kalbame apie, pavyzdžiui, 15 arba 14 amžiaus Angliją ir tuometinė Kinija, tai Anglija pagal savo, net ir tuo metu, pagal decentralizaciją, sakykime, sprendimų, sakykime, jinai buvo mažiau autoritarinė negu kitos valstybės. Tai be abejo, ne tas pats, sakykime taip. Bet šitoje vietoje aš pradedu kalbėti, lyg aš pasisakyčiau už paminklą Smetonai. Aš neturiu nuomonės. Ne, mes to neturiu. Jeigu prakalbu apie tai, aš tai pasakysiu paprastai irgi. Aš nesu už tai, kad jį statyti, arba ne už tai, kad jo nesatyti. Bet jeigu kas nors nori jam pasakyti paminklą, aš sakau, okei. Taip, iš kitos pusės dabar pasižiūrėkime taip. Tai buvo argumentas apie tai, kad tam tikro laikmečio politinės normos, jeigu tas praeitį ir nesakykime taip, jos negali galioti, sakykime taip, nes tu pats nežinai, va čia yra labai svarbus dalykas, kaip tu politiškai elgtumėsi pastatytas į kitą situaciją.
Pavyzdžiui, jeigu tau reikėtų gyventi prieš 100 metų, gal ar tu palaikytum Smetoną ar ne, sakykime, toj situacijoje. Tu nežinai, ar tu gyvendamas autoritarinėje valstybėje represyviai eitum ir protestuotum, nors gyvendamas demokratijoje be abejo, ta prasme, tu savo elgesį tu projektuoji, lyg tu gyveni čionais ir nu, pas mus eini, protestuoji, badauji, sakykime, metaras, man nieks tau per galvą neduos, už tai ir neuždarysi kalėjimą. Kitam socialiniam politiniam kontekste tu tikėtinai elgtumėsi kitaip, nes visų pirma, sakykime, yra tas dalykas, kuris su politika yra šito vietoj labai smarkiai susijęs, kur mes dažnai, man atrodo, praleidžiam, kad žmogaus elgesys yra socialiai determinuotas ir netgi mes nu, asmeniniuose santykiuose galim priklausomai nuo socialinės situacijos kitaip elgtis, ar ne? Visai, kuomet tai influenceriai, kuris sako taip yra taip ir tu kažkiek esi kad ir nedidelė apimtim paveiktas to. Na, arba paveiktas, arba tu, sakykime, nu, rašydamas komentarą Facebook'e, tu elgiesi truputį kitaip, negu tu kalbėdamas su žmogum akis į akį. Viskas, trasme, skiriasi, trasme, socialinė situacija, mediumas, taip toliau. Na, na, na. Tai va, tai vienas dalykas. Bet iš kitos pusės dabar, ką mes norime šlovinti, ką mes norim glorifikuoti. Čia yra kitas dalykas, ar ne, kokia Lietuvos linija, kokia vizija. Tai šitoj vietoj, nu, vis tiek, paminklas diktatoriui, kuris, šitoje vietoje reikia tą dalyką pabrėžti, į valdžią atėjo perversmo būdu, nuversdamas demokratiškai išrinktą ir būtent parlamento, sakykime, paskirtą vyriausybę. Šitoje vietoje objection. Kad tai nebuvo perversmas? Ne, pastaruoju metu, pats matai, yra daug diskusijų apie tai ir kai kurie žmonės, kurie matosi, kad susigaudo. Tame klausime teigia, kad Smetona buvo tas, kurio paprašė perversmininkai prezidentų. Kitaip sakant, Smetona šito nestovėjo tuo metu. Ten buvo Plechavičius, ten buvo kiti asmenys, ten buvo kažkai jauni karininkai ir Grinius pasakė, okei, okay, aš atiduodu valdžią. Nors jis galėjo sakyti, ne, aš valdžios netiduodu, suimkit šitos du karininkus. Na, tai aš neginčiu to, kad tai buvo taikus perversmas ir na, šitoj vietoj vėlgi. Mes negalim bet kokį politinį reiškinį judėjimą, perversmą, revoliuciją, bileką žiūrėti taip, kad yra vienas lyderis, kuris viską sustato ir nuo jo prasideda ir baigiasi. Ta prasme, čia kontinuumas, čia vėlgi. Tu gali kalbėti apie tai, ar Brazauskas išsiuntė laišką į NATO, jisai išsiuntė. Bet, nu, vėlgi, tarsi, dominuojanti versija yra tai, kad nu, jis jam buvo pakištas tas laiškas. Su prašymu priimti. Tai, Lietuvoje į NATO ir buvo priimta, bet vėlgi, jisai iš, kaip prezidento institucija išsiuntė, tai vėlgi. Ir atsiprašė Izraelio už mūsų skriaudas, mūsų piliečiam žydam. Taip, bet mes matom, tarsi, kiekvienam lyderiui galima rasti kažką tai gero, kažką tai. Ir kitas dalykas, nu, aš tau kontra klausimą turiu. Nu. Kur prasideda ir baigiasi Vyšnaičių rankimas. Kai tu turi tam tikrą politinę poziciją, jinai gali būti suformuota dėl skirtingų priežasčių, dėl tavo autorių. Pavyzdžiui, kad ir pažiūrų, nu, gerai, sakykim, tarsi, iš to vietų nebandau provokuoti, bet nu, pats esi labiau dešiniųjų pažiūrų, teisingai. Taip. Sakykime taip. Taip. Tai gerai, aš dabar turiu tau klausimą. Jeigu nėra pasirinkimo gyventi demokratijai. Tu rinktumėsi tikriausiai labiau dešinį autoritarinį režimą, nu, sakykime, Pinočeto Čilė, negu, pavyzdžiui, kairį autoritarinį režimą, kokią nors komunistinę bananų respubliką. Absoliučiai taip. Tarkim, Vietnamas, sakykime. Sutinku, tikrai taip. Pastarųjų 10 metų ir kažką. Tai va, tai tu tikriausiai supranti, prie ko aš einu, tarsi, kad tau iš tavo politinių požiūrų, normatyviškai žiūrint, paminklas Smetonai atrodo nu, ne tai blogai, negu, pavyzdžiui, jeigu paminklas, jeigu tarpu, kurį būtumėm turėję kokią nors to laikmečio Brazauską, sakykime, ne? Tai vėlgi, kas vyksta? Mes turėdami tam tikras politinės pažiūras, ar ne, sakykime, taip, galime, aš nesu, kad tu taip darai tiesiog, galime iškoti priežasčių jas racionalizuoti šitoje vietoje. Tai normalu, kad, pavyzdžiui, nu, turėsi ir žmonių randa tą dalyką, kad būtent Smetona pasitraukdamas iš Lietuvos valstybės šitoj vietoj, na, sakykime, paėmė dalį, sakykime, svertų iš komunistų šitoj vietoj, ar ne? Taip. Kiti žmonės, sakykime, su kitom pažiūrom turės kitų argumentų, tai yra, kodėl to nedaryti. Bet jie nieko nesupranta. Tai ne, tai be abejo, tai yra, kai mes turime tam tikrą dialoginę vertybinę prizmę, jinai yra teisinga, jinai palengvina gyvenimą ar politinius sprendimus, o visi kiti nieko nesupranta. Aišku, tai ką aš norėjau pasakyti, tai yra tas grynas politinis sprendimas. Prasme, tu negali, vat, kad paprašyti, ar ne, kaip inžinierius, tu pastatytų gerą tiltą. Nu, yra aiškus, kas yra geras tiltas, kas yra blogas, ar ne. Blogas tiltas gali sugriūti, geras tiltas tuoje važinėjai.
su paminklu nėra taip, ta prasme. Ir ant gero tilto turi būti užrašas, kad tu mums rūpi. Taip, be abejo, kad svarbiausias žmogus. Taip. Taip. Tai vėlgi, čia galima tęsti ir toliau, ir kitų politikų vertinimus, sakykime, taip, ar ne? Gerai, aš ne tam, kad tave įtikinčiau, kad reikia paminklo, aš kaip ir sakiau, aš nei toj pusėj, bet kadangi mes apie tai prašnekom, aš jaučiu pareigą dar įvardinti kai kuriuos teigiamus ir neigiamus Smetonos aspektus, nes aš manau, kad tai bus įdomu mūsų rėmėjams. Dar vienas netikėtai išlindęs Facebook'e kažkokio protingo žmogaus parašymas, apie kurį aš kažką žinau, bet jis užsiglaista mano atmintį ir labai gerai, kad jis buvo gražintas. Smetona buvo tas, kurio valioje buvo durti nukraujavusiai Lenkijai nugarą atsimti Vilnių ar ne. Ir sakė, ne. Nepaisant to, Smetona buvo tuo pačiu ir tas, kuris niekada neleido pamiršti Vilniaus klausimo. Čia jam dar vienas riebus pliusas mano galo. Dar vienas dalykas, kas pas jį buvo, jis paskutiniam valstybės tarybos posėdėje liepė priešintis ginklų raudoniesiams. Taip, bet šitie argumentai, vat, mes vėlgi, tu negali tokių dalykų, sakykime, valstybėje, čia net nepaminklo klausimas, jis yra plačiau. Tai mažai, teikti, mes einam plačiau, mes nekalbam sakyti ar ne? Kad yra vienas kriterijus, nes dabar yra porą dimensijų, kur mes kalbam. Jeigu tu eini bet demokratijos avenue, ar ne, šitoj vietoj Smetono gauna minusą. Ar jisai buvo mastermindas perversmo, ar jisai buvo, kaip sakai, paprašytas, tai nėra svarbu. Tai buvo diktatorius ir diskusijos pabaiga. Jeigu tu eini tautinio identiteto ir valstybingumo, sakykime, ar ne, tradicijos prasme, čia jau atsiranda visi kiti argumentai. Ir jie nėra suderinami tarpusavį. Ir kartais, neišeina, bet reikia rinktis kažką, ar ne? Aš nesakau, kad kažkuris tai pasirinkimas yra blogas, ar kažkuris tai geras. Po teisybei, čia, jeigu mes pastatysim paminklas Smetonai, tai tiesiog bus paminklas Smetonai. Tai yra, ką mes toliau darysim? Mesgi nepristatysim daugiau paminklų. Kai kurie sako, tai būtų to pačiu ir paminklas Smetoniniai Lietuvai. O Smetoninė Lietuva mes suvokiam objektyviai teigiamai. Tas yra teisinga, mano galva. Nation building, labai daug buvo pasiekta, labai daug. Mes neturim pasirinkimo, iš tikrųjų. Dėl to, kad mes neturim daugiau Lietuvų, ta demokratinė Lietuva truko ten kelis metus, ar ne, sakykime. Nuo 18-26. Bet dar karai, taip, sakykime, taip, pirmi, ne tokia, kad normali valstybė, sakykime, kuri nėra multies sąlygomis, tai turėsime 6 metai, ar ne. Gerai, tai aš kadangi sakysiu ne tik gerų, bet ir nelabai gerų dalykų apie Smetoną, tai aš jaučiu pareigą tą irgi paminėti. Dainius Žalimas ištraukė keletą straipsnių to meto iš spaudos, iš konkrečių kažkokių laikraščių, kur Smetona buvo apipiltas ditirambais tokio šlikštumo, kad galima buvo atpilti. Ir jis, ir čia mes turim vadizmą, ir jis tą toleravo. Tai čia yra minusas mano galva jam riebus. Kitaip sakant, jis leido jį save liaupsinti vadizmo principų tvarka. Tai čia man labai nepatinka. Bet iš visi autoritarai taip daro, taip prasme. Žmogus, kad tu esi lyderis valstybės, realiai tu esi galva, nuo kurios prasideda sprendimai ir nėra rimtų veto žaidėjų, taip prasme. Nu, tai tu visą čia, kaip laiką tu sakėjai apie demokratiją, nėra 0 arba 1. Tai kai mes turim kažkur kažkokios Vidurinės Azijos diktatorių, iš tų, kur pavadžių niekad neatsimeni. Čia šių laikų, kai jis kelia auksinę štangą ir ten jam ploja, tai čia jau yra kažkoks cirkas. Atrodo, kad žmonės. Va, kur Bangulės Bertni Muhamedas, man atrodo, gal šitas bet šitas pasižymėjęs, tai aišku, ten tas auksinė statula, pačiam kalbos temos patinka, tai jie pakeitė žodį, uzbekų kalboje nekleistų, maišau aš tas valstybės, aš labai atsiprašau, ta prasme, vienas, ar turkmenės, ir čia Turkmenistanas yra labiau taip. Į žodį, kuris yra jo mamos vardas, ta prasme, tai va, prašau. Tai, Smetona iki tiek nedėjo, vėlgi spektras ar ne, tam tikras. Bet, žinai, kontra klausimą turėsiu, Smetonos diktatūra. Tu sakai, tai buvo personalinė diktatūra. Nežinau. Ar tai buvo, vat man geras žodis. Aš manau, tai buvo tiesiog labai geras žodis, yra hunta. Tu manai, kad tai buvo karinė diktatūra, ar ne? Aš nemanau, kad hunta yra būtinai karinė diktatūra. Aišku, jį remiasi karinė jėga, silovykais. Tai
Tai yra, aišku, vėlgi mes kalbame apie grynus tipus, bet yra šiaip trijų pagrindinių tipų diktatūros. Tai yra, vat, kaip sakai, huntos, kurios remiasi karinė jėga, sakykime, taip ar ne. Mm. Ir dažniausiai, nu, pagrindiniai žmonės ratas, sakykime, tas inner circle būna, tai yra, officers. Tai yra, aišku, gali būti, čia, kai smetonas, sakykime, žmogus, kuris jį nėra grinai kažkokio, tai jis pareigų prieš tai užėmęs kariuomenį, bet vis tiek remiasi į tai, ar ne. Mm. Yra personalinės diktatūros. Tai ten vat, į rytus visos iš eilės, ta prasme. Ir yra partinės diktatūros. Nu, labiau komunistinių režimų, sakykime. Tai, Tomas, tai yra, tautininkai iš karto iškyla atmintį. Taip, bet nu, vėlgi, tarsi partijų bus bet kokiam režime, bet klausimas, ar ta partija kontroliuoja lyderį ar lyderis partija. Ar partija gali nuimti lyderį. Nes, nu, pavyzdžiui, Sovietų Sąjungoj tai nu, nuimdavo, sakykime, taip. Buvo tokio. Vėlyvojoj, taip. Taip, vėlyvojoj. Taip, būtent. Ne. Nes stalininė buvo, tarsi, personalinė diktatūra, tarsi, čia po to jinai mutavo, sakykime, į politbiuras iš esmės. Taip. Taip. Tai vėlgi, vidutiniškai, kaip čia dabar man išeit, kad aš, žiūrėkit, Mažvydas Ramsis nesako, kad diktatūra ir autoritarinis režimas yra gerai. Ta prasme, čia aš tokį disclaimerį padarau. Tau nereikia stengtis dėl ko? Dėl to, kad mūsų rėmėjai yra žmonės, kurie masto ir jie tą supranta. Čia mes nesam kažkokio radijos stotį dabar, žinau. Gerai. Su visą pagarbą jai. Taip. Personalinės diktatūros yra blogiausios. Tiesiog. Ar esame, jose vidutiniškai būna daugiausia korupcijos, jose realiai nėra rutinizuotų praktikų, tokių kaip taisyklių, kad tu žinai, kaip elgtis ir kas tau bus, sakykime, taip, jos griūna dažniausiai būna daugiau chaoso, daugiau represijų šiaip iš tikrųjų netgi. Visa tai susiveda į kodėl, dėl to, kad personalinė diktatūras, realiai jo nėra stiprių jokių institucijų, organizacijos ir realiai jinai, lyderis žino, kad jisai, kai jisai išeis, Esame, daugiau atvejų personalinės diktatūros žlunga keliais būdais. Lyderis arba yra pakariamas, nu, arba kitais būdais, sakė, arba sušaudomas, Čiaučesko atvejais, pavyzdžiui, ar ne? Arba nesenas, kuris mes vis dar atsimenam ir liūdimą pulkininkas, kaip jis, Gadafis. Taip, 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 ir esam kitas atvejis, arba nu, yra ištrimamas, kas realiausiai geriausiai būtų išeitis, arba į kalėjimą sėdo. Čia absoliuti dauguma atvejų, tai yra net daugiau negu 50%. Arba Pinočetas, kuris pasatydavo, ar aš klystu, kuris? Ne, jis pasatydavo, aš tiesą sakant, bijau pasakyti. Čilės perėjimas į demokratiją buvo daug maž taikus, ar esame. Aš peržiūrėjau, tai bet vis buvo suderėtas. Ar esame, čia tiesiog įdomi, tai yra, koda gali būti, tai yra, nes aš tai tokį dar įdomią istoriją turiu šitoje vietoje. Pagrįšim, gerai, per progą. Čilės perėjimas į demokratiją po Pinočeto buvo suderėtas ta prasme, kad buvusi Pinočeto partija turėjo nemažai svertų, kokios toliau institucijos bus valstybės. Ir čia yra labai įdomus dalykas, kad jie tuo metu bandė padaryti tokią rinkimų sistemą, kad nuėjo demokratinėje sistemoje, ten nauja, nu, kaip mūsų reformavęs ekskomunistai, tai vat panašiai reformavęs dešinėje Pinočeto, įgytų daugiausia galios. Ir jie kreipėsi į žmonės, kurie moka skaičiuot, kurie išmano electoral engineering, tai rinkiminės, kad tokią padarytų. Ir gavosi su keistas labai dalykas. Nu, įsivaizduoju, pas mus yra vienmandatės apygardos ir daugiamandatės, tai jiems subraižė tą visą Čilės žemėlapį, visą tą juostą į apygardas po du mandatus. Dėl to, kad būtent taip gavosi, kad tarsi net jie liks tris, sakykime, taip, jie visur pasims po tą antrą mandatą, sakykime, taip, daug kur, tai esi gavosi toks dalykas. Nu, tai grįžtam, dabar esame atgal dabar ir einam, bektrekinam iki smetonos, tai vis tiek, jeigu mes dabar iš to vietoj nu, darom tokią prielaką, tai buvo, kaip sakai, aš pasitikėsiu tavim, tai esi žmogum geriau tą istorinį laikotarpį išmanančių, kad tai yra labiau primena karinės huntos režimą, jisai vis tiek bus labiau rutinizuotas, institucionalizuotas. Elgi, vienas skirtumas, personalinės diktatūroje, kodėl yra imamas daugiau represijų, būtent dėl tos priežasties, kad lyderis žino, tarėsime, kad jeigu režimas grūna, jam yra viskas. Tarėsime, tiesiog, tai yra žmogaus asmeninės baimės, sakykime taip, ar ne. Iš dalies galbūt tai yra priežastis, kodėl ta diktatūra buvo mažiau represyvi, sakykime taip, ar ne. Buvo, aišku, kitos grėsmės, bet jos netiek yra vidinės, sakykime, ir, nu, gerai, hipotetinė situacija. Jeigu, sakykime, vidinis ratas, vadinamoji hunta, galima ir taip tavrėsime vadinti, būtų užsinorėjusi smetoną pakeisti. Kaip manai, kas būtų atsitikę? Ar jie būtų jam ką nors padarę, ar tiesiog grįžtų? Aš manau, namų areštas geriausiai. Nu, blogiausia. Blogiausia atveju namų areštas, ta prasme, ir tą atveju, nežinau, galbūt būtų grįžęs į tą pačią tautininkų partiją, sakykime, rašęs memuarus. Ir rašęs memuarus. Tai įvyksta karinėse ir partinėse diktatūrose. Nu, ten, kas ten, tavrėsime, Krušiovas tas pasirnes, nu, ten kažkas veikia kažką tavo partijoje, tiesiog, nu,
pakeitė ir viskas, ja, ar ne. Ja, ja. Kariniai huntoje nu, yra toks įsakymas, ta prasme, lyderis, jeigu yra pakeičiamas, grįžta atgal į barakus. Kodėl? Ta prasme, yra vis tiek tam tikra organizacija, kuri veikia pagal tam tikras taisyklės, o nežinai, o lyderis suvim. Ja. Tai šitoj vietoje vat, ir yra argumentai, kodėl ta diktatūra, nu, nežinau, ne šilkinė ar kažką, bet jinai buvo tam tikra švelnės ir kokybiškesnė, negu kad visi vaizduoja, kaip pas mus rytus tam tarsi Baltarusijoje. Taip, taip. Sakykime, tiesiog. Yra sisteminės vis dėlto priežastys, ta prasme, aišku, remiasi galbūt kažkiek yra asmenį, bet jo. Tai vat, vėlgi, mes statom paminklą smetoniniai Lietuvai, bet šalia to, tai turi implikacijas, kad mes statom paminklą švelnesniam, sakykime, bet vis tiek, nu, sakykime, karinio ratu paremtai diktatūrai. Paminėjai Čiaušesko, ar atsimeni, kaip jis sušaudė? Šiaip aš nežinau, ar iš YouTube'o išėmė, bet ten buvo netgi video, šiaip iš tikrųjų, kaip jie... Aš žiūrėjau tuo metu, nerodo, tam tikrą prasme, realiam laike. Nu, tam prasme, tuo metu vrėmė parodyt ant po kažkiek laiko. Infliacijų. Bet ten, nu, tai buvo, personalinė diktatūra, tuo prasme... Ja. Vėlgi, mes, buvo netgi psichopatiška. Psichopatiška, tuo prasme, su represijom, net, nu, didelėm, šiaip, nu, tai... Ten buvo seksualinio kažkokio perlinkimo, tengi kalbama, kad ten rado didžiulės kolekcijos porno VHS'ų. Pas juos, pas abudu. Aš esu, ten snygo ir buvo baisu, ten buvo už kadro kažkoks karininkas matyti, tardė juos ir tas buvo labai farsiškai ir jis sakė, atsakyk, niekščia. Ir sėdi toks senės ir šalia jo tą paniečių užeskus, paniečių kaučia, aišku, ten kitaip jau vadinu, krepinys. Ir jis ten kažką atsakė, ir tada sniegas, aš atsimau, jos pastato prie kažkokio. Aš atsimau, tos visą sveiką matyti. Ir sušaudo. Netiesiog yra. Na gerai. Išsiaiškinom apie smetoną. Pala, tai ar aš teisingai suprantu, kad tavo patiktas intelis argumentas yra tai, kad jis leisdavo jį girti, ta prasme, prieš? Prieš argumentų, ne vienintelis. Ne, okay, tas yra tas, kurį aš dabar atsimenu, Dainių Žalimas, dar keli žmonės Facebook'o mano jos, okay. Tai ta, bet yra ir kitų neįgiamų dalykų, jeigu tai tiesa, kad jis buvo šiarimas Dekanozo sovietų ambasados, jeigu tai tiesa. Tai tada tikrai negerai būtų statyti. Kitas dalykas, ten kiek jis buvo represiškas. Ten buvo iššaudyta šimtai žmonių. Dabar ar jos reikėjo iššaudyti, grubiai ir ciniškai kalbant. Turint omeny, kad šalia buvo Rusija, šalia buvo imperialistinio šovinizmo krečiama Lenkija. Dažnas lenkofilas, aš pats esu lenkofilas, bet dažnas mūsų lenkofilas nueina iki tokio lygio, kad sakom, vos ne, kad mes čia durniai, kad su Lenkija supykom dėl Vilniaus. Pamiršdamas, kad Lenkija buvo psichiškai nesveika tuo metu visuomenė. Agresyvi, šovinistiška ir tokia jinai tapo ypač po 26 metų savo perversmo, ten irgi 26 metais. Tai gal ir reikėjo imtis kraštutinių priemonių, tokių kaip sušaudimas, turint omeny, kad mes tuos laikus vertam pagal tų laikų standartus, kad mirties bausmė netgi tuo metu buvo ir Britanijoje, jeigu aš neklystu. Tai ir dabar yra Amerikoje daliai valstijoje. Taip, bet tai ne Britanija. Tiesiog. Japonijoje irgi. Japonija, nors yra tekančio šaulės dalis, bet yra vis iš esmės vakarų dalis. Taip. Ir kas jos pagydė? Izotopai. Aš labai ciniškai kalbu, bet tai izotopai labai prisidėjo prie. Chemoterapija. Žiauriai ciniškai skamba. Matijošaitis. Gal labai versija, kad westernizacija JAF ir institucijų pritaikymas asmenų prisidėjo, sakykime, taip. Taip, tas atėjo po gydymo izotopais. Matijošaitis, tu dėjai tokį straipsnį apie, ir aš norėčiau išplėsti apskritai klausimą apie vietinius oligarchus, karaliukus, vietinius klanus. Čia mes turim ir Širvintas, mes turim ir Druskininkus, ir kuo mes skiriame šiuo požiūriu nuo kitų panašaus likimo ir vektoriaus šalių. Aš kalbu apie tai, kad municipaliniam lygmenį mes turim dėja labai negerai kvepiančių dalykų su vietinę diktatūrėlę. Taip suformuosiu. Tavris, man yra iš toj vietoj sunku taip objektyviai palyginti, nes nu, kiekvienoje valstybėje tų municipalinių vienetų yra labai daug. Mhm. Pas mus beje ganėtinai išskirtinė situacija. Lietuvos valstybės yra vienos stambiausių šiaip visoje Europos Sąjungoje. Mhm. Tu pavažiuok į Lenkiją arba Latviją, rasi bent jau, nu, aišku, Lenkiją ten tūkstančiais, bet vien Latvijai, tai aš nenoriu meluoti, kai iš šimto jų daugiau yra prasme. Tai, nu, tai yra toks, aišku, aspektas, bet bendrai paėmus, nu, kuo yra mažesnis politinis vienetas, tuo jisai politiškai yra homogeniškestis. Nu, natūralu, kad ir labiau linkęs į skaidrumą.
Nebūtinai. Nebūtinai. Okay. Nebūtinai, tarasme, nebūtinai. Gali būti, tarasme, maža bendruomenė turėtų labai daug, sakykime, įvairių perversijų užsidarius, okay. sakykime, ir apie jas nekalbėti. Čia tiesiog įgarsinau tą banalų tokį sentimentą, kad mažesnė, kuo mažesnė valstybė, tuo daugiau tvarkos, nors aš sutinku, kad jisai nebūtinai. Bet čia, nu, aš pertraukau, atsiprašau. Smarkiai bejo. Šitoje vietoje aš kalbu labiau apie homogeniškumą, ta, kad yra lengviau įsitvirtinti ir vienam žmogui, tarėsime, dėl to, kad mažiau yra socialinių divizijų. Nu, tarėsime, valstybės lygmenį tu turi ten ekonominius interesus skirtingus, ar ne, sakykime, kurios valstybės yra tautinius religinius. Nu, tarėsime, kai tu gyveni ten 10 tūkstančių gyventojų, nu, tai dėl ko jūs negalit labai politiškai pjautis, sakykime, nu, nežinau, dėl kokio nors ant kamino, sakykime, ar ten paminklo irgi, ten gatvių asfaltavimo darko. Tai, nu, tai palengvina, sakykime, tai, kad vienas lyderis. Kitas dalykas, nu, mažesnė bendruomenė į personalio komunikaciją yra žymiai lengvesnė. Tai įgalina tiesiog gerokai labiau, nu, ne tai, kad asmenybių kultą. Tu turi omeny, kad žmogus gali tiesiog sutikti gatvį savo. Taip, tai, okay. pavyzdžiui, nu,